mes, Lietuvos gyventojai, kurie keikiam valdžią ir sakom, kad jinai bloga, kurie sakom, kad nepakankamai gerai viskas yra Lietuvoj. Mes priklausom auksiniam tam milijardui, nes 6 milijardai, gerai, likę 6 milijardai gyvena tikrai blogiau negu mes. Jie tikrai blogiau gyvena. Bet šito milijardo bendra kryptis buvo tokia, kad milijardas gyveno gerai dėl to, kad jis turėjo įvairias galimybės išnaudoti tame tarpe ir tuos kitus vargšiukus. Tai išnaudojimo šansas dabar, turint omeny, kad pasaulis skyla į dalis, o jisai skyla dėl to, kad kitos šalis nebenori būti išnaudojamos. Jos nebenori. Tai šansas yra toks, kad ar dabar, ar nepasakysiu laiko perspektyvoje, pragyvenimo lygis turės kristi arba nebegalės augti taip stipriai, kaip augo seniau. Tai yra faktas. Amerikoje knyga buvo išleista. Buvo apklausos milijonierių, būtent milijonierių. Tai jau seniai prieš 10 metų ar prieš kiek, irgi ta pati problema. Jie jau suvokia, kad jų vaikai negalės gyventi taip gerai, kaip jie, tie milijonieriai, gyveno. Nes visą laiką pragyvenimo lygis kilo. Problema yra, kad dabar yra ta persitvarkymas ir jisai ne iš gero gyvenimo, o dėl to, kad resursai ekonominiai jau yra nebepakankami ir tos neturtingos šalis pasidarė pakankamai turtingesnės ir jos nebenori priklausyti ir būti išnaudojamos to turtingo milijardo, bet ne atskiras žmogus išnaudoja, o visa sistema padaryta. Tai 7 milijardai gyventojų, vienas turtingiausių milijardas, šitoj vietoj 5 ar 10 metų kataklizmai privalo būti. Ir tie kataklizmai ne tik kariniai, bet ir ekonominiai, nes mes turtingai gyvename dėl burbulo, sukurto burbulo. Ir tas burbulas vis tiek turės sprogti. O kas bus paskui, tai baisoka pagalvoti. Bet kadangi mes esam gyvi, tai sakykime, viskas mūsų rankose, jeigu Lietuva bus valdoma iš savo šalies vidaus, o ne per nurodymus iš užsienio. Jeigu mes viduj būsim šeimininkai, mes galėsim patys savo galvą, savo supratimu reguliuoti savo laivelį. O jeigu mes nebūsim šeimininkais, tai mums pasakys plaukti į kairę. O ten ar kairiai praraja bus, ar kas, ar sūkurys. O mums liepia plaukti. Ir valdžia sakys, mes nekalti, mums liepia. Tai tiek.